любит гринычу, нет. Мотор? Контрасто сейлес. Dabar dar nekaršta jiem, tai palauk vasarą. Nu, kaip žmonės gali žudyti iš jų, aš nesuprantu, kas per... Man visi tokie pozityvos atrodo, matau, tai niekada negali būti pikti. Šiaip gyvūnai nėra pikti, tik žmonės pikti. O šitie tai iš vis mano mėgimiausia, bene visą pozityvus tokie. Kur jis dinga? Olia. Gražuolis. Leisti palaisinį darį. Praskėtės pirštus, ilsis, medituoja. Eina, sako, atrodo, kad tai nerealu, kad negali. Kad negali toks būt padaras. Akis kokio. No comprendo. Šitas gražiausias. Vat kokia būtybė gali nužudyti krokodilą, kad tau savo pasidaryti batus, diržą arba rankinuką? Tik užbaigtą būtybę tai padaro. Čia apie kurios žiūrėjom. Bet jisai mažiukas šis. Jo, čia komodas. Jo. Komo jis tas? Bet šitas piktas, ko piktas? Ko gražus varušas. Nu, atrodo kaip pliušyt, nu, atrodo kaip nenaturalus. Žiūrėkit, o čionais jau pozityvas. Jisai grinai čilina. Jūs pasižiūrėkit, jisai grinai chill. Ne, gal muzika jam gera groja, gal jo mėgiamiausia daina. Priedainio laukia. Oba. Atmerkė akį. Ir užmerkė akį. Einam. Netrukdžiam. O, nu, ai, ne savo, bet koks namas didelis, aukštas toksai, nu, kiek kambario, op, ne taip, tu labai greita, o, čia iš vis tarsi dekoracija kažkokia tai gulė, ne? O čionais kokio didumo jie. Pasižiūrėkit. Eina savo. Čia yra draugai tiesiog vau. Nežinau, zoologijos sodas, mes visą, kur nuvažiuojam su Nastė, visą sengiamės zoologijos sodą nuvaryti, nes tokių emocijų duoda kiekvienas gyvūnas. Eina, na, fik. Nežinau, draugai, ar jums matosi, blemba, labai atspindi. Matot, kas čia? Dantis gal ir mato. Dantis mato. Čionais yra orangutangas. Šitą ranką patrauk, prašau. O?
Čionais yra orangutangas, jisai prie pat stiklo, ar nežinau, jisai ar jinai. Mes tai buvo taip pridėjus ranką ir jisai buvo du kartus su ranka taip. Tarsi jie ne tik, kad pamojavęs, bet... Padaužęs stiklą. Padaužęs į stiklą. Bleba, nieko nesimato, absoliučiai. Saulė, ta šviečia, taip nepasisekė iš tikrųjų. Atsisėsk tuo ir... Ne, draugai, nesimato. Labai gaila, kad jums nesimato. O tu buvai užstojus labai gerai. Kažkaip. Atgal? O, dar kartai mane. O, dabar vat veidas matosi labai gerai. Matot, koks veidukas? Blemba, kad jūs patirtumėt šitą jausmą. Ką tik buvo pasisukęs į mus. Čia makaka yra, žiauriai gražus. O, sėdi, bleba, nu čia žmogus, čia 100% žmogus, pažiūrėkit. O, sakykit jūs, ką nori. Op, visi snarklius valgo. Eina savo. Ką padaryt, draugužiai, kad su tavim galima būti pabendra? Alo. Alo. Ką ten pamatai? Blemba, mūsų valanda iki uždarimo, mums reikia judėti. O. Mes prie bežionį iš tikrųjų daugiausiai laiko praleidžiam. Nu. Olia. Jis galvoja, kad tu nenormalus. Ko tu valgai? Ką tu valgai čia mes? Makakinai. Nu, ką valgai? Visi šaukė. Ir nusisuko. Bet grinai pas mane atėjo. Nu, buvo tenais. Labas. Labas, mažiau. Labas. Nu, nesikuklin. Valgyt ieško. Labas. Kur išėjai? Berniukas. Ateik, parodysiu, kokio dar nesi mačius. Eina nafig, žiūrėk. Kodėl piktas? Ką jis man čia išdirbinėjo? Opa. Olia. O čionais yra didžiausiai pasaulyje graužikai, kiek aš žinau. Čionais yra kapibara. Žiauriai norėčiau irgi patusinti su jais. Man atrodo, jie tave sugriaus. Nu, yra didžiuliai ir snapai tokie pikti, papiktinti. Tenais va tigras, bet jisai toks, visų pirma, neriškus ir vargšas kažkoks, labai, labai jau liesas. Jūs turbūt, draugai, netgi nemato to išėjus, pabandysiu jums zoomą padaryti. O, karšta tau gražuolė. Kažin ar karšta, man atrodo, jiegi gyvena ten, kur yra žiauriai karšta, tai jiems čia normalu. Sakau, kad hienos yra piktos, nes jinai žiūrėjus... Karalių liūtą. Multika. Multika. Ir knygos. Bet šiaip labai gražus ir toksai minkštas atrodo. Tiesiog šuniekas, ilsis ir viskas. Norėtum pas tokį? Norėčiau. Manęs nesudraskytų, aš myliu gyvūnus. Aš jau aš irgi norėčiau. Jeigu žinočiau, kad man nieko nepadarys, tai visus norėčiau. Į nojaus laivą, visus. Jau dabar jinai pamatys. Eik. Aš visat pirmas. Vyni kažkur priekį pabėgė. Kur jie čia nes visi yra? Akuna matata. Tai ką tu pamatys? Va. Va, tai kur galva? Tai kūną pamačiau, kad tai per... Nežiūrėjau. Va, kiek jų. Neišėkit, nu. Neišėjo. Pasiliko.
Dviese pasiliko. Trečias eina, trečias mažiukas iš vis. Gal čia šeima yra turbūt? Mažiukas dar nėra toksai grakštus kaip šitie. O, žiūrėkit, pavojingiausi gyvūnai pasaulyje, žiūrėkit. Va, ko reikia bijot. Žmonių. O kokia uodega juokinga? Nu, tarsi prilipė kažkas. Nelabai prie žito, kai reikia kondicionierių naudoti. Atsibūdo meška. Ne tų meška, ten meška. Jo, jo. Visada. Labas. Vadimas susimastęs. Ką mastai? Nu, norėčiau apkabinti. Bet tai kaip nudegiai, dabar matau, eina savo nosis visą nudegtą, kad to nudegtų. Kaip jis arti, kad jūs matytumėte. Čia viens, du, aš nemačiau. 4 metrai iki jo, bet jis kaip cementas. Gali kur nors susidėti savo kokius. Jok, bam. Jo, jo, ten, pagaliai, geras. Bet kokia jos spalva. Cementas konkretus. Žiūrėk. Labas. Bet matosi iš akių, kad mergina 600%. Pažiūrėk, antakį netgi tokie. Ei. Aš to sakau rimtai. Pažiūrėk, antakį. Matosi, iš tikrųjų matosi. Visi siurbė. Bet tai tvora tokia galinga padaryta, kad jau tipo nepralaužtų. Kiek jie tonus vėlė? Atėjimas, žiūrėk, greituliai. Vis lieka, kokia jinai lieta. Olia. Tu galvoji, jinai Ispanija? Jinai Ispanija. Olia, mučiatė. Jinai grinai tave bando uostyti. Ne. Nu gal. Ne. Ant galvos tu užkrito kažkas. Galvoju šitą. Šiandien nusrapčiuko paukštis, nu ir o taip pat. 10-20 cm nuo kojos. Išėjo. Kaip jie smirda, draugai. Olia. Olia. Kas čia per sardelkės? Sardelkės tai čia yra dešrelės. Virtos. Ei, nesau, kokie didžiuliai. Kaip arti? Žiūrėk, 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 pakelkit, smukučius, parodys, pasirodykit. Wow, kokios dešrelės. Bet tokio dydžio. Olia.
Ir jisai nebijo, jisai žiūrėkit, jisai atidarys. Rimtai? Ai, ne. Jisai po to pultų turbūt atidarys. O kas ten per garsas buvo? Ten dar vienas iššoko. Žiūrėkit. Va, žiūrėk, jo ten buvo dar vienas. Dar vienas yra. Eina. Kokio jie dydžio. Gal jie paėjų į vieną buvo uždarytas. Aš ten nežinau, kiek jų yra. O dabar gal išleido?